Refoks. Kaip rasti įrašų dublikatus? Svarbu surasti įrašų dublikatus, nes rašant darbą ir cituojant besidubliuojančius šaltinius, pavyzdžiui, ISO citavimo stiliumi, jiems bus suteiktas atskiras numeriukas citatoje, o literatūros sąraše tas pats šaltinis bus įrašytas kelis kartus. Dublikatų paiešką galima atlikti tarp visų įkeltų įrašų arba atskiruose aplankuose. Atsidarykite savo Refoks programos langą. Spauskite Tools. Pasirinkite Find Duplicates. Nustatykite parametrus, pagal kuriuos bus ieškoma dublikatų. Pasirinkite, ar tikrinsite užbaigtus, daugiausia informacijos turinčius įrašus, ar naujausius, neseniai pridėtus įrašus, ar seniausius, vėliausiai pridėtus įrašus. Taip pat pasirinkite sutaptumo lygio parametrus, ar ieškant dublikatų įrašai turi visiškai tiksliai sutapti, nepaisant didžiųjų ir mažųjų raidžių rašymo, specialiųjų simbolių ir autorių vardų tvarkos. Ar bus ieškoma panašių įrašų? Pasirinkus šį metodą, programa vertins pasirinktų laukų panašumus. Jei yra pakankamai panašių elementų, programa tai vertins ir pateiks kaip dublikatą. Pažymėkite tuos laukus, pagal kuriuos bus ieškoma dublikatų. Pavyzdžiui, pavadinimą, autorių, metus, DOI, puslapio numerį ir panašiai. Nusistačius visus parametrus, spauskite Find Duplicates. Rastus dublikatus peržiūrėkite paspaudus See Results. Rezultatuose pateikiami originalūs įrašai ir po jais potencialūs dublikatai. Prieš ištrinant galimus dublikatus, siūlome juos peržiūrėti, ar tai tikrai identiškas įrašas, kad neištrintumėte panašaus įrašo. Pavyzdžiui, to paties autoriaus tokio pat pavadinimo knygos, tik naujesnio leidimo ir panašiai. Dublikatų paieškos laikas skiriasi priklausomai nuo įrašų skaičiaus ir atitikties kriterijų, todėl yra galimybė ieškoti dublikatų tam tikrame aplanke. Pasirinkite aplanką, kuriame norite rasti dublikatus. Spauskite ant trijų taškelių ir pasirinkite Find Duplicates. Atsidariusioje kriterijų nustatymo lentelėje matysite, kad dublikatų bus ieškoma tik jūsų pasirinktame aplanke.